Mauzeris, ale kaip gerai pasakė Vilija Blinkevičiūtė. A, ką jin pasakė? Sakė, kad jį apgailestauja, kad visuomenė išsirinko tokią vyriausybę. Blinkevičiūtė apgailestauja, kad Lietuvoje veikia demokratija? Kas iš to, kad čia veikia demokratija, jeigu po to, ką tik tais nori, tą veikia Šimonytės vyriausybė? Labas vakaras, čia Landa su Rūta. Ir šiandien mes turime ypatingą laidą, nes turime ypatingą viešnę, o ypatingoji viešnė turi ypatingą istoriją. Bet apie viską nuo pradžių ir nuo iki. Vilija Blinkevičiūtė – tai moteris, kurios gyvenimą lydi du dalykai – iššūkiai ir oboliai. Kai vienose randa gyvenimo pilnatvę, kiti suteikia gyvenimo malonumą. Tačiau pastaruoju metu ponia Vilija atrado naują pašaukimą. Aš kritikuoju vyriausybę nuolat, kasdien, metodiškai. O prasidėjo viskas atsitiktinai. Kažkuriuo momentu pakritikavau vyriausybę ir nuo to prasidėjo. Kritikuoju ir kritikuoju. Jauna moteris atvirauja, kritikuoti vyriausybę nėra lengva. Burbėti prieš vyriausybę, keikti ją gali visi. Tačiau kritikuoti tai jau tikras intelektualinis darbas. Pagal pareigas, aš šiaip esu europarlamentarė. Bet žinote, nebėra laiko europarlamentariauti, kai turi kritikuoti valdančiuosius. O sąrašas vis tęsiasi ir tęsiasi. Pandemijos valdymas, infliacija, santykiai su Kinija, sąrašas vis tęsiasi ir tęsiasi, o aš kritikuoju ir kritikuoju. Paklausta, ar tai yra konstruktyvi kritika, moteris tik nusijuokia ir kaip mat sukritikuoja mano klausimą. Gamtoje nėra tokio dalyko kaip konstruktyvi kritika. Konstruktyvi kritika yra patarimas, o patarimas nėra kritika. Manęs klausė. Vilija, o ką tu darytum kitaip negu šita vyriausybė? Aš nesakau, kad aš daryčiau kitaip. Aš sakau, kad dabar daroma yra blogai. Bet turbūt daryčiau tą patį. Nes daryti ir kritikuoti darantį yra du skirtingi dalykai. Aktyvi moteris atvirauja. Amžinas kritikavimas tiek išvargina, kad paguodos ieško fotosesijose su oboliais. Oboliai mane ramina, sako Vilija. Jų kvapas, jų forma ir jų spalva primena, kad ne viskas yra taip blogai, kad pasaulyje dar yra likę grožio ir vitaminų. Aišku, jei ne oboliai, tai aš seniai būčiau išėjusi iš politikos ir iš viešojo gyvenimo. Nebūčiau tapusi socialdemokratų pirmininkė ir nebūčiau alinusi save, kritikuodama vyriausybę. Aišku, tokiu metu laiku sunku gauti gerų obolių. Bet ramina mintis, kad ateina ruduo ir bus naujas obolių derlius. Noksta oboliai, vadinasi, yra viltis. Sakykite, kokia obolių veislė jums skaniausia? Aš nevalgau obolių. Visai. Jokių. Nuo obolių pučia pilvą. Aš tik fotografuojusi su oboliais. Aš net pyragų nekepu. Gaila, mano obolis gražus toks, koks jis yra. Jūs kada nors bandėte atsigulti po obelim, kaip prikritę obolių. Atsiguli, prispaudi visų kūnų ir išeina ne tik labai geras masažas, bet ir puikios nuotraukos. Moteris atsidūsta, kad dėl kritikos vyriausybei nukenčia kitos sritys. Ji išnaudoja visas kritikavimo atsargas, todėl kino filmus ar spektaklių žiūri nebekritiškai. Žiūrėjau Matricos ketvirtą dalį. Ir man patiko. Negaliu sukritikuoti. Įsivaizduojate? Ir viskas todėl, kad visas kritikos jėgas išeikvojau kritikuodama užsienio reikalų ir sveikatos apsaugos ministrus. Nors pastarasis į istoriją įeis, kaip ministras surengęs pačią brangiausią istorijoje fotosesiją savo darbuotojų. Ir ne vienoje nuotraukoje nebuvo obolių.
Blogiausia, sako Vilija, kad kritikuoti tenka ne tik vyriausybę, bet ir kolegas, kurie galvoja, kad irgi kritikuoja. Sauliaus ir Ramūno kritika neatlaiko jokios kritikos. Vienintelis, kas gerai kritikuoja vyriausybę, tai yra prezidento patarėjos Segelovičienė ir Skaisgirytė. Tarp mūsų net egzistuoja neoficiali tokia, sakyčiau, įskaita. Kas geriau sukritikuos vyriausybę? Po paskutinio interviu aš įsiveržiau į priekį. O jūs bandėte nekritikuoti vyriausybės? Bandžiau. Bet kiek tu gali kentėti? Dieną, dvi? Jie patys prašosi kritikus. Būna dienų, kai nesinori kritikuoti. Bet atsikeliu, perlipu per save ir vis tiek kritikuoju. Galiausiai moteris prisipažįsta, kad kartais per jėgą bando prisiversti nekritikuoti, o pagirti vyriausybę. Tai nėra lengva, nes nelabai yra už ką ją girti. Pagirčiau nebent Šimonytę, kad ji labai gerai atlaiko kritiką, ir dar pagirčiau vyriausybę, kad joje yra daug moterų. Bet tuo pačiu aš noriu sukritikuoti vyriausybę, kad ji elgiasi nevyriškai. Ką norite pasakyti, ką turite omeny nevyriškai? Neatsistatydina. Aktyvi moteris nesileidžia į kalbas, ar pati pasiruošusi tapti ministrė pirmininkė. Dar ne visa kritika išsakyta, paslaptingai šypsosi ji. Ir priduria, prinokęs obolys pats žino, kada nukristi ant žemės. Štai tokia buvo šiandien laida su Rūta. Atsisveikiname ir iki kito karto. Gal norite pasiimti obolių į namus? Aš jų vis tiek nevalgau.